Taurantai, sakyk, iškovojot sunkią pergalę, kas padėjo? Padėjo tai, kad gale pridarė daug klaidų, nepasimetėm ir grįžom atgal į rungtynės. Iš tikrųjų, pabaiga rungtynių, net keletą minučių abi komandos nesugebėjo įmesti taškų, darė daug klaidų, o kur to priežastis, ar čia jaudulys, kad šitos rungtynės išskirtos kaip savaitės rungtynės, ar čia psichologinis dalykas kažkaip žaidėjai? To jaudulio tokio nebuvo, tiesiog komandos turbūt vienodo pajėgumo. Tos klaidos galėjo turbūt nuovargio padariniai. Ir kas labiau susitvarkė, manau, tas šiandien laimėjo. O ką tau pačiam kaip žaidėjui reiškia tas studentų derbis ir pergalė prieš, nežinau, bendramžius iš kito universiteto? Tai visą laiką malonu laimėti prieš kitą universitetą. Tai manau, čia viskas gerai. Pats esi iš tikrųjų komandos lyderis, patenki tarp naudingiausių RKL žaidėjų. Kaip vertini šitos regionų krepšinio lygos lygį apskritai? Na, man pirmi metai regionuose, tai aš nežinau, labai vertinti negaliu, bet kiek anksčiau esu matęs, tai manau, kad viskas tik eina į priekį, viskas gerėja. Tai tiek. Kaip pats galvoji, ką jūsų komanda pajėgi pasiekti šiame sezone, kaip toli eiti? Manau, mes patys dar nežinom savo potencialo ir tikrai galim nustebinti tiek patys save, tiek ir žiūrovus.